Lina Kučinskaitė yra profesionali išlaikytinė. 30-metė moteris per savo gyvenimą nėra dirbusi nei dienos. Aš nedirbau ir nedirbsiu, tikrai. Aš savo rankyčių nealinsiu, muzolių netrinsiu. Tam turiu vyrą, jisai dirba, jisai ir uždirbs man pinigus. Lina gyvena Tauragėje su mama. Visi jos dienos darbai apsiriboja kavos gėrimu ir Facebook'o skrolinimu. Lina išlaiko vyrai. Turtingi, nes ji karalienė. Matai, jūs vyriškis nuo algos iki algos tikrai nereikalins. Vyras, pasak Linos, privalo uždirbti daug arba labai, labai daug. Ir uždirbtus pinigus įdėti į jautriausią moters vietelę. Mums moterims yra pačios jautriausios vietos. Čia vieša paslaptis yra delniukai. Nes į delniukus įkrent pinigėliai, kvepiantis, deimantukai, papuošalai, brangis. Suknelės ir gal kvepalai, kvepalų buteliukai. Lina tokio gyvenimo būdo išmoko iš meksikietiškų serialų. Nes tuose serialuose visos moterys karalienės. Visada po namus vaikšto su aukštakulniais, suknelim, nagais ir makijažais. Karalienės tas tasai mąstymas, kad moteris turi būti karalienė, vyras išlaikyti, gal yra nuo vaikystės, gal per tų serialus, gal dar kažkur visi tai meksikiečių, taip ir yra, taip ir sukas. Moteris namuose kaip karalienės, o vyrai į darbus, ofisus, uždirba pinigus. Lina savo gyvenimo būdą Lietuvai pirmą kartą pristatė laidoje Yra kaip yra. Kai keli kokią nuotrauką provokuojantiškesnė, iš kartai į privatų visokių vyrų pasiūlymai krenta. Ir po tos laidos atsitiko du dalykai. Vienas geras, kitas blogas. Pradėkim nuo blogo. Lina Facebook'e užpuolė moterys ir išvadino ją negražia. Ir dar barakuda. Viešpatie, turėkit sarmatos. Mielosios, nepavydėkitis man to mano gyvenimą. Mano gal vyriškio, man, aš esu patenkita savim, aš džiaugiuosi, aš savo išvaizdą patenkita, aš galiu sau leisti, gal jūs to negalit. Ir šitokį pyktį laikot, ponios ir panelės, ne visos galit gyventi taip, kaip aš gyvenu kaip ponė, kaip karalienė. O geras dalykas tai tas, kad po laidos iškart atsirado daugybė turtuolių, kurie norėtų Liną išlaikyti. Man vienas rašė Šveicarijas, toksai milijonierius, bet labai stambus verslininkas. Paskui iš Amerikos, paskui dar iš Lietuvos, negaliu įvardinti, labai žinomas žmogus rašė. Siūlė tau turtų savo? Siūlė, va, paramas. Turbūt daug kam kyla klausimas, kaip susirast tą turtingą vyrą ir užtikrintą finansinę ateitį. Labai paprastai, reikia tiesiai šviesiai vyrui pasakyti. Myliu pinigus ir biški tave. Mielosios moterės, patarimas jums, jeigu ieškot gero vyro ir kai susipažįstat, pirmiausia, paklauskit, kiek jis uždirba. Pirmas, svarbiausias klausimas ir kiek jis uždirba. Nu čia tai jau kaip pažiūrėsi. Iš vienos pusės vyrai atrodo išnaudojami, bet iš kitos pusės tai kažkaip humaniškai, su pačiu vyrų leidimu. Svarbiausia juk, kad žmonės būtų laimingi. Kadangi visiems aktualu, kiek aš uždirbu pinigų, tai va, prašom, už šį reportažą užsidirbau ledų porciją.